Livsmedel. Litauiska. Maisto produktai. Lietuvių kalba. Hallon. Avietinė. Mida. Vakarienė. Ananas. Ananasis. Pistaš. Pistacijos. Peron. Kriaušė. Kūn. Miežiai. Kvitten. Svarainiai. Mandel. Migdolų. Pumpa. Moliūgas. Okra. Valgomoji ibiškė. Kidney bana. Pupelės. Ertur. Žirniai. Pepar. Pipirai. Kiks. Sausainis. Brokkoli. Brokoliai. Vietė. Kviečiai. Valnöt. Riešutas. Jordgubbe. Braškių. Squash. Cukinijos. Tomater. Pomidorai. Glass. Ledai. Mulbär. Šilkmedžio. Bröd. Duona. Äpple. Obuolys. Kronärtskocka. Artišokas. Plommon. Slyva. Kött. Mėsa. Bönor. Pupelės. Hasselnöt. Lazdyno riešutas. Jordnöt. Žemės riešutas. Greipfrukt. Greipfrutas. Hamburgare. Mėsainis. Morot. Morkos. Kokos. Kokoso. Dadelpalm. Datulinis finikas. Spenat. Špinatai. Fikon. Skiautėtalapis fikusas. Frukost. Pusryčiai. Blomkål. Žiediniai kopūstai.
Vattenmelon. Arbūzas. Melon. Melionas. Aprikos. Abrikosas. Kaka. Tortas. Selleri. Salierai. Kastanji. Kaštonas. Ketchup. Ketchupas. Šušber. Vyšnė. Kiwi. Kiwi. Kol. Kopūstai. Citron. Citrina. Små citrus. Mandarinų. Mango. Mango. Svamp. Grybai. Salad. Sėjamoji salota. Persilija. Petražolės. Frukt. Vaisius. Sötmais. Cukriniai kukurūzai. Banan. Bananas. Granatäpple. Granatas. Lunch. Pietus. Rödbeta. Runkeliai. Potatisar. Bulvės. Aubergine. Baklažanai. Ost. Sūris. Purjolök. Porai. Pizza. Pizza. Apelsin. Apelsinas. Salad. Salotos. Gurka. Agurkas. Vitlök. Česnakai. Vegetabiliska. Daržovių. Lök. Svogūnai. Rova. Ropė. Persika. Persikas. Smör. Sviestas. Redisa. Ridikėlis. Salt. Druska. Druva. Vynuogė. Japonsk misspel. Japoninė lokva. Sötpotatis. Batatas.
Mat. Maistas. Egg. Kiaušinis. Ingefära. Imbieras. Oliv. Alyvuogės. Olivolja. Alyvuogių aliejus. Röda linser. Raudonasis lęšis. Gröna linser. Žalieji lęšiai. Makaroner. Makaronai. Choklad. Šokoladas. Cheddarost. Čedario sūris. Majonez. Majonezas. Godis. Saldainiai. Minta. Mėtų. Rys. Ryžiai. Kakao. Kakava. Kikärtor. Avinžirniai. Sylt. Džemas. Avokado. Avokadas. Glöm inte att prenumerera på vår kanal. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo.